25-ojo tūro TBTA lygos rungtynės tarp Panevėžio ir Kauno rajono Hegelmann komandų. Komandos, kurios šiuo metu TBTA lygos turnyro lentelė atitinkamai užima pirmąją ir ketvirtąją pozicijas. Ir iš kamalį, nes toje vietoje buvo labai daug vandens, o čia labai pavojinga situacija, smūgis į vartus. Ir štai taip, pirmąją rungtynį minutę Kauno rajono komanda veržėsi į priekį ir įvarčio autoriumi tampa panašu jog 17-asis numeris Patrikas Popescu, būtent šis rumūnas pasižymė, puikiai ten sužaidė tame epizode Gučiuko dueni, kuris viską atliko idealiai, atmetė kamuolį ties maždaug 11 metrų žyma ir ten jau rumūnas pasiuntė kamuolį į pustuščius Panevėžio komandos vartus. Kova dėl kamuolio aikštės viduryje ir čia aukštai iškelta viena iš Kauno rajono Hegelmann ekipų futbolininkų globos Matijus Remeikis, Širvys. Bandymas smūgiuoti kairę koją, galingas, stiprus smūgis ir čia Vincentui Šarkauskui. Upstas, perdavimas į varžovo baudos aikštelę, smūgis galva ir 2-0. Štai taip, Filipas Dangubičius muša antrąjį rungtynių įvartį ir siunčia į tikrai labai stiprų knockdowną. Aikštės šeimininkų čia matome, kaip džiaugiasi šiuo įvarčiu ir Klaudijus Upstas, vos nenuplėždamas marškinėlių Filipui Dangubičiui nuo krūtinės. Gudžia, taigi tokie pokyčiai Panevėžio komandoje, akivaizdžiai Džino Lekieri atlieka visus įmanomus veiksmus. Čia puikiai stabdosi kamuolį Noelis Simbo ir labai greitai atlieka savo veiksmus, būtent tai, ko iš jo reikalavo Džino Lekieri, na tikrai puikiai čia sužaidė šis puolėjas, nežinau kiek laiko praleido aikštėje Noelis Simbo, bet tikrai nemažiau, nedaugiau negu 2 minutės ir puikiai ten susipergalė. Regneris Mitas. Ten akivaizdžiai buvo prilaikamos už nugaros ir buvo prilaikamos futbolininko, kuris jau turi geltoną kortelę, kalbu apie Denisą Pošnekarą ir tai yra pabaiga Denisui Pošnekui šio vakaro rungtynėse. Štai taip, greitai keičiasi įvykiai aikštėje, kurio komandų yra iš aikštės pašalintas futbolininkas, o čia labai pavojingas išpuolis. Šedri smūgis į vartus ir rodo savo meistriškumą. Skuba Panevėžys, nori kuo greičiau grąžint kamuolį žaidimą, jaučiu, jog dabar yra tikrai pažeidžiami Hegelmann ekipos futbolininkai. Regnerio Smito smūgis galva ir kamuolį sudrebina Hegelmann komandos vartų konstrukcija. Teisė atnaujinti žaidimą Robertas Šmitas, Šedri, jo perdavimas, smūgis į vartus ir 2-2. Štai taip, pelno įvartį Pijų Širvys, puikiai atlikta standartinė situacija, puikus perdavimas, kurį atliko Artiomas Šedri ir Pijų Širvys galva lygina rezultatą. 89-ąją rungtynių minutę pasižymi šturmą. Geras perdavimas, Didis Lutumba Pitakas. Jo atmestas kamuolys, smūgis į vartus. Skamba galutinis Roberto Šmito rungtynių švilpukas, kuris fiksuoja aukštaitijos stadione dviejų komandų lygiąsias.